Ом намо Бхагавате Васудевая. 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 Джай Шри Кришна Чайтанья Прабху Шри Шивананда. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Shrimad Bhagavatam. Pirma giesmė, 12 skyrius, 36 tekstas. Tato, Tato. Raja Bhyanu Jnatam. Raja Bhyanu Jnatam. Тато раджабью ануджата. Тато раджабью ануджата. Кришная. Кришная. Саха. Саха. Бандхубхи. Бандхубхи. Кришная саха бандхубхи. Кришная саха бандхубхи. Яяв. Яяв. Двараватим. Двараватим. Брахман. Брахман. Яяу двараватим брахман. Яяу двараватим брахман. Яяу двараватим брахман. Яяу двараватим брахман. Сарджуна. Сарджуна. Ядубхир. Ядубхир. Врита. Врита. Сарджуна ядубхир врита. Сарджуна ядубхир врита. Сарджуна ядубхир врита. Сарджуна ядубхир врита. Тато раджабьянуджата. Тато раджабьянуджата. Кришная саха бандубхи. Кришная саха бандубхи. Яя удваравадим брахман. Яя удваравадим брахман. Сарджуна ядубхир врита. Сарджуна ядубхир врита. Тато раджабьянуджата. Тато раджабьянуджата. Кришная саха бандубхи. Кришная саха бандубхи. Яя удваравадим брахман. Яя удваравадим брахман. Сарджуна ядубхир врита. Сарджуна ядубхир врита. Тато раджабьяну джната. Тато раджабьяну джната. Кришная саха бандхи. Кришная саха бандхи. Яя удваравадим брахман. Яя удваравадим брахман. Сарджуна ядубхир врита. Сарджуна ядубхир врита. Тато раджабьяну джата. Кришная саха бандубхи. Кришная саха бандубхи. Яя удваравадим брахман. Яя удваравадим брахман. Сарджуна ядубхир врита. Сарджуна ядубхир врита. Тато раджабьяну джата. Кришная саха бандубхи. Яя удваравадим брахман. Сарджуна ядубхир врита. Тато раджабьяну джната. Кришная саха бандубхи. Яя удваравадим брахман. Сарджуна ядубхир врита. Транскриптес. Тата. Тата. Потом. Потом. Раджа. Раджа. Карали. Карали. Абхьяну джата. Абхьяну джата. Лейдус. Лейдус. Кришная. Кришная. Ирдрупади. Ирдрупади. Саха. Саха. Су. Су. Бандхубхи. Бандхубхи. Китайс гименечис. Китайс гименечис. Яяу. Яяу. Ишвико. Ишвико. Дваравадим. Дваравадим. Идваракадгама. Идваракадгама. Брахман. Брахман. О Брахманы. О Брахманы. Са Арджуна. Са Арджуна. Су Арджуна. Су Арджуна. Ядубхи. Ядубхи. Яду династию снарю. Яду династию снарю. Врита. Врита. Абсуптас. Абсуптас. Юдюшкос Малон, Шилас Пабадас Фритема, все комментарии Шилапалихи. Джай! О Шаунака, по то Вешпац асисвайкану су Коральми Юдхиштира, Драупадя, китайс гименайчис и Раджунас, бей киту Яду династиос нарю лидимас, ишвику и дварахус мест.
O Šaunaka, po to viešpats atsisveikino su karaliumi Jodhištira, Draupadė, kitais giminaičiais ir Aržunas bei kitų Jadu dinastijos narių lydimas išvyko į Dvarkos miestą. Tato Rajabhya Nujata, Krishnaya Saha Bandubhi, Ejau Dvaravatim Brahman Sarjuna Yodubhir Vrita. O Šaunaka po to viešpats atsisveikino su karaliumi Jodhištira, Draupadė, kitais giminaičiais ir Aržunas bei kitų Jadu dinastijos narių lydimas išvyko į Dvarkos miestą. Kaip ir paskutinės 12 skyriaus tekstas, komentaro Šilos Prabhupados nėra, nes kaip ir aišku, kad čia eina kalba po to, kai buvo atlikta jagė, ašvametka jagė iš arklio žirgo aukojimo ceremonija, už ten net prieš tai rašė skaitėm, kad tris žygų aukojimo ritualus ištyrė padarė. Už tai, kad būtų atpirktos kaip ir kaltės ir paukota viskas viešpačiui, kas pražuvo Kurukšetos mūšio metu. Ir pamenam, kad aukščiausias dievas Krišna dar po jagės dar viešėjo pas karalių Jodhištirą dar du mėnesius. Du mėnesius reiškia Jodhištira, Pandavos, Draupadė, Gandharvi, Drištaratka galėjo jausti, matyti viešpatį, reiškia, būnant kartu. Tai didžiulė malonė, reiškia. Pabūti su gyvų viešpačiu, čia žemėje, porą mėnesių. Sunkiai suvokimo. Dabar, reiškia, mums po 5000 metų, kai atšalė jausmai, suvokimas, supratimas, reiškia, matom, sakykime, būna čia, čia irgi dievybės yra murti, kiek koks mūsų santykis, kiek mes jaučiam viešpaties tą buvimą, toks ir supratimas tuos laikus gali siekti. Bet tais laikais, reiškia, Jodhištira, Pandavos, Draupadė, jie tiesiog jį suprato ir suvokė ir jautė dievų buvimą. Ir jis pripažino Krišną aukščiausių dievų asmenį, jo žavėjus, jo sekė. Jį medituodavo, šaukdavo pagalbos, kai reikėdavo. Pamenam, kai Draupadė buvo išrenginėjama susirinkimo rūmose, kai Jodhištira ją pralošė, jinai ko pirmiausiai šaukėsi? Šaukėsi Jodhištiros, bet jis yra sėdėjo galvą nuleidęs, nes jis iškai pralošė žmoną, neturi ką sakyti, nu, pastatė iš jūs įstatymą į lošimas, tokį žmoną. Kas turi žmoną, čia nedaug kas turi tų žmonų. Iškai pora prabuvo. Va, tik tai turi žmoną ir pastato įstatymą, pralošė tą žmoną ir žmona šaukė ten. Anantara, atrakim, žaišišo, Anantara, nu kaip tu čia, gelbėk mane ir nori dar ją išrengtis. Visų didžiūnų karalių surinko metu nori išrengti, nuplėšti sarį nuo jos, nes taip jinai jau nebe karalienė, nebe imperatorienė, o tarnaitė, paprasta tarnaitė, reiškia, žemiau negu tarnaitė, tarnaitė dar turi teisės, vergė iš vis neturi, jokių teisių. Ir nešaukia, ir tas Anantara nežiūri, sakė. Tada jinai atsisuka į kitus Pandavus, šaukia jų, Aržuna, Sukadeva, Nakula. Beje, matė irgi nieko nedaro. Jinai kreipėsi, tada Draupadė, pamenam, kreipėsi Bišmą. Bišmą reiškia senolį, kuris turėjo įtaką Duryodhanai. Tas irgi galvą nuleidęs, reiškia. Sėdė į Dronačariją, į Pandavų, reiškia, mokytojus. Mokytoje. Tas irgi visi stovi, sėdė, reiškia. Į Vidūrą, reiškia, Drištaratkos brolį, ne, išminčių praktiškai, nu, į sekretorių karalystės, ne, tas irgi, niekas nieko negreipė dėmesio, tas jinai suprato, kad niekas jai negali padėti. Ir ką jinai tas šaukė Krišna. Suprato, kad niekas negali padėti. Taip mūsų gyvenime, aš garantuoju, kad pas jūs galbūt jau buvo ar bus, bet kad bus, tai tikrai bus tokios akimirkos, kai mums niekas negalės padėti. Kai mes atsistosim ties prieš likimą, prieš likimo akis, prieš mirti dar kažkokios aplinkybės likimas, kad jis pastato tokios aplinkybės, jis pradė, niekas nieko negali padėti. Ir tu pats nieko tu negali, tu esi bejėgis, absoliučiai prieš kažkokio tai stichiją. Va taip ir tada jisai šaukė Krišną. Krišna ką padarė? Jis prailgino jos sarį, prailgino tiek, kad negalėjo jos nurengti.
toks buvo savęs ilgas ir susipainėjo visi. Dar daugiau reiškia, kilo vėl, Viesulas, pamenam, ar ne, jis nuplėšė praktiškai nuo visų buvusių salėje rūbus, viršutinius. Ir visi pusnogiai patys atsidūrė. Tai suprato, reiškia, Drištaratkai kiti, kad čia aukštesnė jėga įsimaišė, apvaizda, dar kažkas. Nors Krišnos tuo metu nebuvo fizinė prasme dvasinio kūno, kad taip visi matytų, arba fizinė prasme, kaip jie tuo metu suprastų, kad jis yra, tam susirinkimų salėje jo nebuvo, jis buvo toli. Jis nedalyvavo, jis pasakė, kad iš tikrųjų, kad tu nežaisi. Iš tikrųjų, jis žaidė. Žaidė, reiškia, prisišaukė Krišną. Tai va, įsivaizduojate, kiek visi buvo skolingi Krišnai, o kiek Krišna kartų išgelbėjo Jutkištyros garbę ir gyvybę. Kiek visų pandavų jūs norėjo Duryodhaną ir sudeginti, pamenam, ar ne. Iš jūs karo metu galėjo Krušitos mūšė žodžiu, ar ne. Ar žinos Vežničiotais buvo asmeniškai Krišna? Ar žino, net vieną kartą pasididžiavo, kaip, žinot, tas, kuris vairuoja, kaip ir mes kartais čia vakarų pasaulyje galvom, kad jeigu vairuoja, čia jau kietas. Čia ne kietas, kietas tas, kuris šalia sėdė. Dar net šalia, o galės sėdėsi, tai ponai galės sėdėsi, kad reiškia, šalia vairuotojų nesisėdė, ten sargyba sėdė, dar kronas, tau daro durelės, atsisėdė. Mums tik atrodo, kad čia didelė garbė vairuot mašiną dar kažkur. Ne, ten kai tai vežioja, tu gali įsakinėti, viską vadovauti. Tai taip Arjuna tą 18 dienų įsakinėjo Krišnai, kairį, dešinį, greičiau, stop, ten kovėsi viską. Ir vieną kartą Arjuna taip jau įprato, reiškia, vadovauti, kad jis norėjo, kad, reiškia, Krišna anksčiau išliptų už jį iš vežimo, pamenam turbūt, ne? Šiaip Arjuna visą laiką pirmas nušaukdavo, nes kas iššoka, tas, kaip ir tarnas gaunasi. Bet jeigu aš pirmas, kas pirmas išlipa ir mane praleidžia, aš ponas. Na, Arjuna tiek jau reiškia, irgi prisisėmė, kad Krišna sako, tai lipk, Arjuna, ne, sako, tu turi pirmas išlipti, nes tu esi važničiotojas. Važničiotojas. Mes taip priprantam prie to, kad kažkas tai mums kartais rūpinasi, globoja, kad mes suprantam, kad aš kažko viršesnis, ego užima pas mus, ego tas nelaimingas, jis laimingas, ego laimingas, mes nelaimingi. Mes pakliūnam, kad ar kartais į egoizmo pinklės. Ir Krišna ne, sako, žinu, tu turi išlipti, ne, jis dar pradėjo ginčytis, jis mes ginčiame su kažko. Ne, man taip atrodo, kad tu turi Krišna išlipti, nes tu važničiotojas. Krišna sako, lip tik tai greičiau. Ar žinot, tikrai išlipo ir Krišna žengė žingsnį iš vežimo, tas visas vežimas, ko susprogų, sudėgė. Tas, ar žinot, kritą netų džemė, žinot, kaip būna sprogimas, kaip ten skeveltus neišnešiotų. Ir ar žinot, Krišna sako, va, tai ką tu galvoji, kad į tave taip jau šaudo ir taip kažkur kažkas tai pradingsta? Taigi aš viską sugeriu, aš. Šiaip, kol Krišna vežime, tu esi apsaugotas. Tas pats ir kol mūsų lūpus yra šventas vardas, mes apsaugoti. Tik mes užmirštam šventą vardą, tu į mūsų tą durno galvą lenda visokius mintis. Pasižiūrėkit, nežinau kaip jums, aš va čia netitą žabą kartuoju ankstėm. Lenda visokius nesąmonės, sunku apsiginti. Kartuoju šventus vardus. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Kartuoji vardus, jie kartuojasi, o mintis žiuk, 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 o tu strada. Žinau, kad jūs visiškai gerai jau kartuojat, man neišeina, o tu kartuoji, ir žiuk, žiuk, o tu strada. Visų jūs linkinės mašinos, motociklai prašilpė, lėktuvai praskrido, laivai pravažiavo, praplaukėjo, viskas, čiuk, čiuk. Neina sukoncentruoti pasirodo, šventas vardas, turėtum viskas, jokia. Kita mintis neturėtų lysti tą galvą, lentą, visgi žiūk, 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 autostrada. Galvus, kažkokių tai reiškia proto minčių, kaip sukoncentruoti tą protą. Tai čia eina kalba, kad Krišna pabuvo, suteikė malonę pabūt kartu, čia didžiulė dovana. Negalvojom, kad Krišna turi laiko, ten. Vrindavane beveik 100 metų laukė visi, kol Krišna sugrįžė, jisgi paliko Gopės, Radharanę, kitus. Ten dvarakui visi laukė, kol jis sugrįžė, nes jis kovėsi mūšį, nes nefunkcionuoja niekas. Taip kaip namuose šeimininkas išvyksta, gėlės nuvysta net. Šuo kaukia, kartais jis net nevalgo iš svetimos rankos.
Taip ir Krišna, kai iš kažkur išvyksta, jeigu tikrai prie jo prisirišęs, tu negali be jo būti, negali be jo gyventi. Tai smaugia, tau tuščia, nieku niekas negali užpildyti. Tos visumos tau kažko trūksta, kaip oro. Negali be to būti. Tai va ten Vrindavone laukia 100 metų, beveik visi valiojasi, gopis beveik išmirė. Nevalgė niekas, nemigojo. Paklaikė visi, sutaršė, neberūpėjo niekas. Nebuvo džiaugsmo, nes Krišna pasitraukė. Dvarokų irgi tas pats, visiškas suirutė. Apsurdžiai, nėra Krišnos. Čia jis buvo. Buvo paspandamas. Ir kai susiruošė jis, išvažiuot pamenam, ar ne, Kuntė atbėgo prašyti ir džiaugtis, kad sako, daug tu man kančių, kai išlydinėjau. Nes kai yra kančios, aš sako, dabar prisimenu. Mes norim kartais gražaus gyvenimo, norim, kad nebūtų jokių problemų, niekas viskas taip gerai būtų, dar kur nors. Bet mes prisirištam prie to materialaus pasaulio, man tai turėtų gerą, normalu, čia taip gerai man sekasi, šlovė, garbė, ten turtai, pinigai, graži žmona, geras vyras, dar kažkas padėtis, veikla, projektai pas mus, viskas tai užpildo, atrodo, va, kaip čia kas. Mes prisistatom, visko prisipirkam, užkopiam karjerą, mūsų, nu, norim čia tiek veiklos, man atrodo, 1000 metų čia atrodo gyvensi, milijardai gyvensi, žinai, čia atrodo įsikabinsi. Bet taip užmirštam apie tikrą gyvenimą, apie tikrą realybę. Čia iliuzija maja. Mes taip prisirišam, tiek kankinamės. Vergiame iki kasdien, ten pykstam, nervuojamės, įsižeidžiam. Ten, nežinau, mus taip drasko. Tie vidiniai mūsų slibinai. Gunos. Visą gyvenimą mūsų valdo gunos, daugiau niekas. Viską, ką mes aplinkui matom, tik gunas. Turiu materialių energijų pasireiškimą. Iš gėrio, darybės. Daugiau vaistros ir daug neišmanimų. Daug neišmanimų. Patys nežinom, dėl ko mes tokie esam. Gunos taip veikia. Iš gunų jau paprastai neišeisim. Čia Krišna kaip buvo, su visais pandavais, jį matė ir Duryodhaną, ir Drištaratką, ir kiti matė. Karną matė asmeniškai, ir ne. Dronačarią matė, Bhishmą matė, visi. Bet nedaug kas suprato, kad čia aukščiausias dievo asmo. Matė, kad galvos laksto. Matė, kai jis atėjo, reiškia, į Mathurą, kaip, reiškia, šitas Kamsa, kaip pasiuntė savo kovotojus su berniukais. Kovojo didžiausi karalystė, stipruoliai mato, kad juos išvaiko, dramblių užmuša Krišna. Ir niekam nedaina, kad čia aukščiausias dievas nuo, jūs suprantat? Ha? Nedaina, kaip gyvą mato. Pravoda sako, iš visų tuo metu gyvenančių Vradžabajusių, Vrindavane, visų žmonių, gal 100 gal suprato, kad čia Krišna aukščiausias dievas nuo. Kai gyvą mato, nesupranta, kad čia aukščiausias dievas nuo. Mes jau nematom, nejaučiam, nors jis kiekvieną akimirką, va, jisai stovi čia, rankas iškėlęs prieš mus. Čia jisai, ką skaitom, čia jis apsireiškia garso formą. Žinomat, Bhagavad tai jis, Bhagavad Gita tai jis, Mahamantra tai jis. Kiekvienas iš čia atsidavęs, jeigu gali pasižiūrėti, ten viduje jisai jis. Krišna parama, jisai ten, kiekvienam iš mūsų yra. Įsivaizduojat, kaip yra gilu viskas. Mums nedaina. Kodėl nedaina? Todėl, kad iliuzinė energija jo, va taip mūsų apiemusi, viską užlipdžiusi. Kiekvieną iš plišelį mūsų užlipdžiusi. Ir mes nesuvokiam. Grubus kūnas neleidžia mums pasireikšti kaip sielai, paskui subtilus kūnas, protas neleidžia, intelektas, ir tas ego. Ego, tai aš, va, aš svarbiausias, aš asmenybė, aš, kitų neegzistuoja, tik aš. Aš, mano interesai, mano dar kažkas yra svarbiausia. Ir čia, kai Krišna išlydė, prieš tai mes skaitėm, reiškia, pirmoji gismėjai, pirmoji dalyji, pamenam, čia tik atkartuoja dar kartą viską, kaip įvykiai ir dar pasmulkina, sugrįžta atgal viskas. Pamenam, kaip išlydėjo Krišna, moteris visus polint stogo žiūrėti, nedrįso, nebuvo garbingas, bėgti šalia vyru, kaip dabar išties rankas sveikinti su vyru, apsikabinti, reiškia, kris, taip kultūra dabar visiškai, reiškia, išdraikyta yra, kad kartais nesupranti, kaip elgtis. Man irgi kartais polankaklų, apkabina, tenais dar kažkas. Nežinai, kad vis kaip elgtis. Nei atstum, nei dar pažiūrėlį žmogų žysis, nesupras, kaip čia yra. Kažkas ranką duoda, dar stipriau spaučia negu aš. Pasirinktų toks kystas. Jo duodė ranką, ta pradeda kratyti kokią nors moteris. Ir galvoja, nu čia sutiko tokį, reiškia, ištižusi tą nantą. Net ranka, netvirta, nes pasileidžia, nu, dar kažkaip. Polabučiuoti, visaip yra, nu. Čia kadangi neliko kultūros, jau supratimo, kas tas tikras žinojimas, kas ta tikra meilė, kas tai yra draugystė, nieko nebeliko. Tai dar pusė bėdos, mes čia vaikščiom kažką bandom sulipdyti, kažką sužinoti, kažką bandyti tarnauti, mokytis. Tai čia, žiūrėkit, kokia maža grupelė suvėlė žmonių, kažkas žiūri per
per internetą dabar irgi tą bando kažką, bet didžiuma žmonių visiškai paklaikė. Sakykit, koks ten gyvenimas? Šis yra baisu, kaip jiems turi sunku, jeigu mums sunku, kaip jiems turi būti sunku? Sakykit, kaip jiems turi būti sunku? Tu gali išprotėti, jeigu nieko nežinai apie Dievą. Už ko užsikabinti, už kokio šiaudo? Ir už ko iš vis kabintis? Ir čia eina kalba apie tą šloką, reiškia, moteris išbėgo, visi Krišna lydėjo. Šitai karėda buvo paduota, vežimas, ne karėda, karėda nebuvo vežima. Krišna lipo. Jau tokį ištyrą paskyrė kariuomenę, kad saugotų. Ir pats lydėjo pusę kelio su pandavomis. Toks paprotys buvo, antiek mylėjo Krišna, antiek, reiškia, bijo negalėjo būti, kad lydėjo. Ko paskui atsisveikino į Krišną, pats išvažiavo į dvarką. Į dvarką. Ir pasimkim va, Krišna, aukščiausias Dievo asmo, čia jisai man. Ta knyga ir pažiūrėkim, kaip dvarą, kaip Krišna pamato Naradą. Pažiūrėkim, įsijauskim, nebūkim Narodomis, bet kaip Naradą mato. Narada tai laidininkas. Narada tai filmavimo kamera, Narada tai televizorius, kuris parodo viską, reiškia, mato, ką aplanko dvarką, ką Krišna daro, mato asmeniškai. Ir Narada nieko neslėpia, jis nuvyksta į dvarką ir mato, ką Krišna veikia ir kaip ta dvarka atrodo. Mes vat norim daryti dvarką, mes čia jau sakom naujoji dvarką. Dvarka prasideda nuo santykio, nuo žmonių, kurie čia ateina, čia, kurie čia gyvena, nuo to. Dvarka. Tai kaip matė dvarką Narada prieš 5000 metų, kai su mane aplankyti, reiškia, Krišna ir pažiūrėti, ką veikia dvaro kui Krišna. Nes šitą šloką užsibaigė 34 tekstas, 12 skyriaus pirmos dalies, kad o Šaunaka po to viešpats atsisveikino su karaliumi Jutkištira, Draupadė, kitais giminaičiais ir Ardžunos bei kitų Jadavų dinastijos narių lydimas išvyko į dvarkos miestą. Va, išvyko į dvarkos miestą. Ir čia, 68 skyrių Krišna aukščiausias Dievo asmuo, didysis išminčius Narada aplanko viešpaties Krišnos rūmus. Ir sako, prasideda taip, didysis išminčius Narada, ne šiaip išminčius, didysis. Narada buvo, kaip žinom, Brahmos sūnus. Ne? Sužinojo, kad užmušęs demoną Narakasūrą, kurį dar vadina Bhaumasūrą, viešpats Krišna vedė 16 000 karalaičių. Kai žmonės nežino, nesuvokia, gali suvokti, nu kam čia ta 16 000, ariamas. Mes visą laiką lyginam tai su viduramžiai, su jau degradavusia visuomenė. 16 000 tų karalaičių nebuvo paprastos karalaičiais. Tai įsivadavusios sielus, kurios lydėm žinai Krišna per jo amžinus žaidimus vienoje ir kitoje visatoje. Krišna ateina į šitą žemę per vieną Brahmos dieną. Per 4 300 000 reiškia metų. Vieną kartą ateina čia į žemę. Sužais savo žaidimą. Labai retai. Mums pasisekė, kadangi pas mus atėjo ir Krišna. Ir viešpats Čaitanja atėjo. Ir dar Prabhupada atėjo. Visi ką tik atėjo. Jis tik šviežučiai pėdsakus paliko savo. Mes galim nuvažiuoti į Pūrį, pamatysim asmeniškai, reiškia, viešpatį iš Čaitanjos daiktus. Jeigu galim nuvažiuoti į Vrindavaną, ten pasimantysim, pačiupinėsim Prabhupados daiktus. Čia jie net atvažiuoja, vaikšto daiktai, reiškia, po pasaulį. Galim nuvažiuoti į Vrindavaną, pamatysim, reiškia, Kadambos medį, kur Krišna šoko Jamuna, kai kovėsi, reiškia, su gyvatė, su kalija. Viskas, ką tik, suprantat, kaip mes šviežutėlį da galim užuosti tą kvapą, dulkės dar tas pavaikščioti, pačiupinėti, kur viskas buvo, vyko reiškia, tie įvykiai, va, mačiau, nėra, atsiminiau, mums dulkių parvežėm Rindavoną, džiašinę padvydą. Tiek žemė parvežėm, neprašė, Rindavono žemė, nereikai matot, žemė parvežėm, tu atsiminiau, jie paduoti. Tai va, Rindavonas čia pat. Ir dabar, tai jis, tuos karalaitės, princesijus jūs vaikštų. Vienoje visadoje gali būti daugiau, mažiau, žaidimai atsikartoja, kažkokia išraiška turi. Nebus taip, kad viskas kaip užprogramuoto, taip pačioje vietoje kažkas saugo, dar kur nors. Viskas skiriasi, bet esmė ta pati, sukasi, amžinai. Vienos ateina gyvos, kitos ateina. Tai va ir yra tokios sielos, kurios tai mylėjo Krišna, kad tapo jo žmonomis. Mes žinom, kad Krišna su kiekviena asmenybė gali turėti santykius. Neutralius gali turėti. Gali turėti draugo santykius. Kiekvienas iš mūsų gali tapti Krišnos aukščiausios Dievos asmens draugų, kaip Ardžuna. Draugas, draugiški santykiai. Matot. Gali tapti tėvais.
kaip Jašoda, Nanda Maharadžas, ar Deva Kivasudeva, matot, Krišna leidžia būti vaikų, net gali auginti, va, auginti, žindyti. Kai jis įskleidė, kaip Brahma pavogė, reiškia, piemenukus ir pavogė kaimenę, Krišna pats pasivirti. Pamenam, reiškia, į veršelius ten karvytės. Ir kai grįždavo į kaimą, tos karvės, kuris, nes vaikai gavindo, reiškia, ganydavo veršikus, o kaip taisyklė, o suaugę gavindavo karvės. Tai karvės turėdavo galimybę susiliesti su Krišna. Nes veršiukai būdavo Krišnos forma, žysdavo paprastų, čia reiškia, džyvų karvių pieną. Krišna taip leidžia. Čia tik subtilų, tiek reikia pamatyti, pajaus, kad, nu, tiek gilų, kad tie gali džiuginti. Tai va Narada, kai aplankė dvarką, tai ką jis sako? Narada labai stebėjosi, kad viešpats Krišna įsiskleidė 16 tūkstančių pavidalų. Ir vienu metu vedė visas karalaitės skirtinguose rūmuose. 16 tūkstančių rūmų buvo princesių. Ir jis į kiekvienų, kai ateidavo vienas asmo, jis grįžta, įeina į kiekvienus rūmus ekspansijos. Įeina jis tas pats kaip ir veidas, bet kita princesė. Ta princesė galvoja, kad jis tik su ja gyvena. Paskui vėl išeina iš visų rūmų vienu metu, į vieną sueina, kad taip suvoktume. Čia aukščiausiam dievo asmeniui įmanoma. Mums taip nesuvokiama. Mes tik paklojom sapne kažkur. Sapne. Nu, gal svajonės dar atsigulė. Bet ir nedabu kada svajoti. Vaikai gali tik pasvajoti. Arba kažkas tai kaime galbūt gulėjo ten žulės, kada nugaros, ane į dangų, žvelgi dar, kur dabar nebėra laiko, dabar mes va tik sukomės. Reikia repetuoti, treniruotis kažkur, da, kažką daryti, veikti, važiuoti, nebėra kada. Va. Tik svajonėse tai gali gimti. Smalsaudamas, kaip Krišnai sekasi gyventi su tiek žmonų, matot, kad kas paskatino Naradą aplankyti Krišną. Jam įdomu, kaip jam ten eina susitvarkyti su ta 16 tūkstančių. Kai mums neina kartais su viena susitvarkyti arba su vienu. Nelabai sekasi. Narada nutarė pamatyti taip pats ir išvyko aplankyti Krišnos rūmus. Kai Narada pasiekė dvarką, o dabar atsiskleidžia dvarkos paveikslas, kaip dvarka atrodė. Jis pamatė, kad miesto sodai, reiškia, mieste buvo sodai rūmose, bei parkai pilni įvairias palivių žiedų. O dvarkos paveikslas, sako, iš kur dvarką paimt, gaut. O ne šventrašiai parašo, Narada pasakoja, ką pamatė. Sodai ir parkai buvo mieste. Sodai ir parkai. Ir daugybė įvairiausių gėlių. O nuo medžius yra vaisi. Nu, galima jau kur dvarką, ką mes norim statyti, ne? Tai medžiai įvairiais palima, tai parkai ir kas vaisi. Ne šiaip savo medžių kažkokių, bet sodas, reiškia, duoda ką vaisių. Nėra nieko skaniau, kai natūralų vaisių suvalgai. Čia irgi Krišnos forma. Čiulbėjo nuostabus paukščiai ir džiugiai Krištavo povai. Kas buvo Vrindavane, dar nuvažiuosi, ten mes pamatom papūgas tik tai narvelius. Ten papūgas kaip kregždės skraido, žalios tokios. Peršasi, triukšmauja, ginčiasi. Paukščiai dažniausiai ginčiai, siūda sąmonė tokie. Nu, tokie jie. Reiškia, leksika kitokia. Jie mažiau sąmoningi už gyvūnus, kažkokius jau didesnius. Tai jie čiulbėjo kalbas, jie triukšmauja, ginčiasi, ten kova vyksta dėl partnerių, ta gražesnė šitai papūga, ta negražesnė, ta išmetam, ta su to, tai povai išvis, jeigu matėt povus kažkas, ten, reiškia, tai irgi pats Krišna povus. Ne veltui jo, sakykim, plaukus pošė, plovo plunksna, karališki paukščiai, išvis išdidus, išskleidžia odegą, suknėjas, reiškia, povas išvis. Povas, žinot, gyvatės medžioja. Suvokti, kaip paukštis gali gyvatę medžioti. Jau maistės gyvatė, op. Kaip slėgą gali suvalgyti. Va, kas yra povas? Mes neįvertinam. O kalbasi, kaip jie greitai bėgioja, laksto. Aukštai pakylant rūmą, man teko matyti, einant aplinką Govardaną, pačio aukščiausio tenais rūmų, reiškia, kaip pirmi rūmai vadinasi, kur ežeras sva. Užmiršau. Abačių rūmo to reikšė bokštelių, jis ten stovi. Galvojau, kad ten skulptūra. Svarovo. Svarovo, va, ta ežeras yra Svarovo, tai ten rūmai yra pastatyti. Ten povas gyvas, tik užlipo ten kažkur ten.
Penga šiame turi virš šimtų viskas, žvalgosi. Tu niekam jam nepasakysi. Tvenkiniuose gausiai žydėjo žiūri bėrausi lotosai. Lotosai tvenkiniuose. Kai kur matėsi įvairiausius lelijos. Ežeruose plaukė daugybę gražuolių gulbių ir gerivių ir visur skardeno jų balsai. Čia mieste. Mieste ne šiaip kažkur nacionaliniam parke, kažkur, bet mieste taip sukaupta pas Krišną buvo dvaro. Mieste buvo 900 tūkstančių didingų rūmų iš puikiausio marmuro, sidabro, vartais bei durimis. Labai gražu. Ne visur pamatysi, kai kuriuose senuose pastatuose arba šventyklose būna durys dar iš sidabro. Sidabras jau vaina paaukstų brangiausias metalas. Ne, jis jaukai nesensta, nu, neveikia korozija. Atsparus, kaip sakant, visom rūkštėm, viskam. Branga, nu, iš brangių metalų. Tai va, matau tvartai, durys iš sidabro padarytos. Namų ir rūmų kolonas puošia brangiai akmenys. Kolonos, labai gražu, kai yra kolonos. Mes vertinam dabar, sakom, Egipto civilizaciją. Visos civilizacijos atėjo iš švedinės kultūros, iš ten perėmė visas formas. Kokios egzistuoja formos? Dabar, aišku, tos formos yra technokratinės, jūs iš visi iškraipytos, jokiais dėsniais gamtos nepaimtos, nesukeičiotos taip, žmogus kažkai išmasto anksčiau, visus, viskas buvo iš vastų šastrų. Kaip, kokie kampai, į kurią pasaulio pusės, orientuotas visą kitą. Tai va čia kolonos rašo. Ir tas kolonos pošė brangėkime akmenys, ne šiaip savo kolonos, bet va, filosofinis akmuo, safyrai, smaragdai, o rūpų grindys spindėjo nuostabė šviesa. Šiaip grindys dar spindėjo nuostabė šviesa, ne šiaip savo kažkas. Keliai, buvo keliai dvarpai, alėjos, gatvės, kryžkelės bei turgavytis. Va išvardinta struktūra, keliai reiškia. Keliais kas pravažiuoja, ne kažkas. Tais laikais mašinų nebuvo ir vietinė civilizacija nepripažįsta mašinų. Nepripažįsta, nes mašina greuna visą infrastruktūrą, neįskiria kažkokias medžiagas, kad judėtų. Išskiria natūralų šitai raumenų, kaip sakant, jėga, gyvūnai turėtų viską tempti. Todėl Indijoje po šią dieną dar jūs važiuosit su mašina, kupranugaris kažką tempia vežimą, reiškia asilas, arklys arba jautis. O tokie gyvūnėliai. Žmonės pervežinė didžiausius krovinius. Arba rikšo, žmogus gyvoji jėga. Mašinos, reiškia, pridaro daug problemų. Mums atrodo, kad patogu, mes ir nebesuvokėm. Mūsų protas technokratinis, kad gali būti kitaip. Bet kiek žiūrėt, kelių reikia. Kiek žvyro turi suvesti iš kažkur iškasti. Kiek naftos įsiurbti, kad padaryti asfaltą. Paskui, kiek išmetamųjų dujų. Žmonės kursuoja dieną naktį, neaišku, kur važinėja. Pažiūrėkit, dieną naktį pilni dabar keliai. Niekas nebemiega ramiai, kur jie važiuoja, patys negali pasakyti. Sakys, darbas, ten turiu nuvažiuoti, ten pažįstamas dar kur nors. Laksto taip, bet čia irgi tiek pat laksto. Kuo daugiau keliaujam, tuo labiau ten sukasi. Patys nežinom, kur keliaujam, kur laksto. Indijai po šiai dienai ramiai vaikus veža į mokyklą su jaučiais. Su jaučiais. Yra vežimas medinis su jaučiais. Šiuklės surinka su jaučiais. Aria su jaučiais. Viską perveža su jaučiais, pasižiūrim. O kur tu nuskubėsi? Mes skubam, bet kur ta laimė? Va. Tai čia tokia struktūra. Viskas buvo skoningai išpošta. Mieste buvo gausu dailių gyvenamųjų namų. Reiškia, dailus gyvenamieji namai. Dabar pas mus iškraipyta architektūra. Iki kiekvienoje gatvėje bus senas, naujas namas dar, detolintas dar, formos, viskas išdėkite pasenę. Susirinkimų rūmai. Rūmai susirinkimų. Šventyklų. Ir kiekvienas pastatas buvo savito stiliaus. Varka buvo turtingas miestas. Varka buvo turtingas miestas. Sostinių sostinė. Varka. Varka tai atspindys dvasinio pasaulio. Viskas buvo čia pat. Kas Krišnos buvo. Yra varkas. Varkas reiškia visą sritis dvasinio pasaulio. Taip ir varka dhamo vadinasi. Taip ir čia dvarka buvo kaip gyvas miestas šią žemę. Platus keliai, kryžkelės, alėjos, gatvės bei visų gyvenamųjų namų slenkščiai spindėjo švara. Slenkstis turi gilę energetinę, reiškia, prasmę. Slenkstis, žino turbūt, ne?
po slenkščio reiškia, kaip per slenkstį negalima daug ką daryti, nes riba skiria energijos kitus. Yra namų dvasia ir ten jau kita dvasia. Arba energija. Tai va labai reikšminga, per slenkstį žmonės, kaip reiškia, ant slenkščio nelipdavo, pirmiausia nesistodavo. Per slenkstį nevykdavo jokio dialogo, reiškia. Turi arba pats išėti ir nemandavo, arba kažką pakviesti. Va. Daug, nu, daug reikšmių, gal apie slenkščius neatsistosiu, bet va taip, slenkščiai buvo švarūs. Švarūs. Visi keliai iš abiejų pusių buvo apsodinti krūmais. Lygiais tarpais augo didžiuliai medžiai, mesdama ant kelio šešėlį ir suteikdami keleiviams pavėsį. Pas mus dabar to nebėra. Gal kurį parką nuėję, gal galim pamatyti. Reiškia, medžiai turi būti taip susodinti, kad jie apgaubtų kelią, kad tu važiuotum kaip, nu, kaip tuneliu. Tau būtų, ne, arba eitum, reiškia, kad tau vėjas neužpūstų, lietus nekristų, kaip sakant, tau būtų pavėsis, tau būtų jauku. Taip turėtų būti. Dabar daro taip gatves, sakim, kokios nors pagrindinės, Lietuvoje beveik turbūt čia gal ir nėra, žinot, kaip stogelius, višalia kokios nors pagrindinė gatvė ir tu eini tau jauku. Su jauku natapram. Tai va taip medžiai buvo sukurti. Šiame nepakartojimo grožio mieste, aukščiausias Dievo asmo viešpats Krišna turėjo daugybę rūmų. Čia jam nusilenkti atvykdavo didieji pasaulio karaliai bei princai. Rūmai buvo pastatyti pagal paties Višvakaramos pusdievių architekto priežinius. Pusdieviai valdo visas šitos visatos gyvenimo sferas. Nėra sferos, kurios jie nevaldytų. Jie valdo matų torą, saulį, mėnulį, vandenį, ugnį, likimą žmogaus ar ne, laiką. Taip pat jie valdo ir visus architektūrinius priežinius. Jie taip pat valdo ir pinigus, kubera, sakykime, yra už turtus atsakingas. Ne? Net už mirtį, mirtis yra Yamaradžas arba dharma. Dharma žmogus yra asmenybės. Nėra nieko kas čia, kas nepriklausytų kažkokiai pusdievių sričiai. Visi mūsų kūno organai priklauso kažkokiam tai pusdieviui. Jisai valdo mūsų visus organus. Mes nei vienas nevaldom. Jeigu valdom, tai nusimeskim akinius, tenais atsiauginkim plaukus, jeigu patrūkia, ne? Dantis, kad nekristų, pilvas, kad neskaudėtų, ciklo, kad nebūtų, kad gimdyt galėtumėm, ar ne, kad nesentumėm. Nieko nevaldom. Viskas sukasi savaime, mes tik galvojam, kad valdom šitą kūną. Nieko. Nieko panašaus. Kiekvienas organas, kaip jis dirba ir kaip jis vienas su kitu jie susėti, mes net nematom, net nežinom, net nematom, kaip viskas susivirškina. Va dabar ne iš prasadą mes įdėsim, bet iš prasadų mes visi padarysim kaką. Jie eina ten, išeina pū. Va, jau nebe prasadas. Užteršė, matot kaip. O kaip įdomiai. Kaip sutvarkyti, kaip ten viskas vyksta, kaip ten visi pasimaitina, kaip visiems užtenka, kodėl tas pilvas augo, neaugo, kas ten gaunasi, kodėl mes sotus, nesotus, alkani mes net nesuvokim, net nesusimastom, net negalim pasižiūrėti, kaip ten viskas vyksta. Kaip kiekviena ląstelė, įsivaizduokit, kiek yra tų ląstelių, milijardai, nepasimaitina. Mūsų net kūnas sudarytas iš gyvų, iš sielų. Viskas, čia milijardai sielų, didesnių, mažesnių sielų, kurios maitinasi. To, ką mes čia įdedam. Buvo kaip padaryta, ant kiek sudėtingas tas mechanizmas. Tai va, dvareka buvo pastatyta pagal Višvakaramos pusdievių architekto priežinius, sako. Ir iš jo statinių susidėjo visi savo gamlūnus ir išmonė. Rūmų buvo pastatyta daugiau kaip 16 tūkstančių. Ir kiekviena viešpaties Krišna žmona turėjo savo dvarą. Kai didysis išminčius Narada įžengė į vienus iš tokių rūmų, jis pamatė, kad kolonos čia iš koralo. Kolonos iš koralo. Koralas, kur reiškia iš vandens ištrauktas. Koralas neauga ant kalno. Iš vandens koralo. Koralo kolonos. O lubos nusakstytos branga akmeniais. Mes branga akmenių negalim ten į žiedą įsidėti dar kur nors. Ten mažas toks milimetras, koks ten vieno karato, ten tūkstančiai kainuojamas. O jie dirbinius gal padaro. Kalendrius yra dirbinių daiktų amžius. Viską dirbiniai dantys, dirbiniai plaukai, dirbinės blakstienos, dirbiniai ūsai, dirbinės apgamos, dirbinės krūtis, ar ne,
Viskas dirbtiniai, nu. Dirbtiniai vyro organai, viskas dirbtiniai. Ir dirbtiniai santykiai, dabar nieko nebėra natūralaus. Viskas dirbtiniai. Viskas, va. Valgom dirbtinį maistą. Dirbtinės mašinos, plasmasės iš esmės. Bumt, kur nors turi viską išmest, visą priekį. Būtų. Anksčiau skardą, čia išlyginai, nudažė ir vėl. Graži mašina, stipri, nerodė. Viskas dabar dirbtiniai. Telefonų, viskas dirbtiniai gaunai. Taip, kadangi viskas dirbtiniai, mes gaunas irgi dirbtiniai, nebe natūralus. Nemokam tiesą akis išsakyti. Supranta, nemokam paverkti. Nieko nemokam. Dirbtiniai, vis tokie, va, dirbtiniai mes. Sukrypę. Nemokam džiaugtis. Dirbtinai, dirbtinai šypsina padarė. Tai viskas dirbtiniai, nu. Ir greit bus dirbtiniai žmonės. Ateisi čia, ateisi parodą, sakysiu, pakelk drabužį, pakelsi irgi ten rodys, kad tikras pilas bus dirbtinis. Jo, dirbtiniai žmonės vaikščius. Iki to daisim. Jau neatskirs, tikras, netikras. Va. Nes yra poreikis, žmonės to nori. Natūraliai negali, tai jis pasims dirbtinę žmoną, dirbtinį vyrą, dirbtinius vaikus. Viskas link to vykstasi. Vak. Sienos bei arkos tarp kolonų tviskėjo, išdabintos įvairių rūšių safyrais. Rūmuose kabėjo daug iš vakarmo sukurtų baldakimų su pernų vėliniais. Baldakimą tai reiškia supinės. Rūmuose gali suptis. Mes dabar iš vis, kažkas gal iš vis gyvenime nesam supėsis. Reiškia, o čia rūmuose nesupinės. Krėslai bei kiti baldai buvo padėti iš dramblio kaulo. Papuošti auksu bei briliantais, o brangiaisiais akmenimis inkrustuoti šviestuvai sklaidė rūmų tamsą. Šviestuvai irgi buvo. Bet tikrai brangakmeniai. Rūmuose smilko tiek daug smilkalų, o pasiklausykit, kad mes galvojom, nu jau čia smalkė, ne, kažkas sako, jau man galva sukasi, jau viskas, ten čiučiut. Centimetrą padeginu smilkalą, jau žmogus viskas, jau užblūsiu, jau gal apsisuko, visą dieną vemsiu dabar dar kur nesu. Nu to smilkalo. O čia pasiklausykit, kas sako. Rūmuose smilko tiek daug smilkalų, bei kvapiosios dervos, mes iš vis dervos nesamatė daugiausia, net nežinau, kas ta derva, galvom asfaltas. Vien asfaltas. Kad aromatingi dūmai veržėsi pro langus. Čia gaistrinė suvažiuotų, čia mes visus smilkalus, kur parvežėm su džiaišiniu užkurtumėm, dar nebūtų tų dūmų ten. O ten, kiek turi būti smilkalų, kad pro langus veržėsi dūmai. Čia gaistrinė suvažiuotų. O dega. O čia turėtų būti toks aromatas. Tiek dūmose reikėtų būti natūraliuose. Povai tupintis ant laiptų, palaikė dūmus debesimis, imdavo džiaugsmingai šokti. Eina tu, jiems atrodo, kad čia debesis. Debesis pradės šokti. Lėktuvo, kai tenka daug skraidyti dabar, tai tų debesų būna keli sluoksnį, būna visai pažemėjais. Būna aukščiau, dar aukščiau, paskui iš vis būna ten 10 km aukštį iškyli virš jų, atrodo patalai, net nematai, lygioje ir dviej skrendi. Jos nerė, dar kur nors. Ten irgi galvoji, kad jau ten kieta, dar kur nors, bet aišku, prakristum, nesulaikys, tankis ne tas. Tai va taip ir čia, poms atrodo, kad čia debesis ir jie davėsi po tos dūmus, va. Įsivaizduoja. Rūmose buvo didelis būrys tarnaičių. Pasipošusi aukslių vėriniais, tarnaitės aukslių vėrinius nešiojo, tarnaitės. Apyrankėmis bei puikiais arėjais, bei tarnų puikiomis mantijomis, turbanais bei brangakmenių skarais. Tarnai net savo skarais vaikšto. Mes dabar geriausiu atveju kokią nors gerą plasmasę galim pasikabinti. Reiškia, kokią nors spalvotą. Apie auksį iš jūsų... Mažai reiškia viena kalba. Vyrai, jeigu čia kažkur įsivers, gali palaikyti, kad ne tos orientacijos. Kreivai žiūrėti. Tai buvo įprasta, mes pasižiūrėkime, reiškia, Krišna kiti visų skarai, Sardžiūna, bet ištyra. Tai nėra vien moterų papošalai, kai mes galim galvoti. Ne. Bet mes dabar nesuokim, kokią reikšmę, kaip, nebeturim brangių metalų. Tai nepalaiko mūsų energetinės balanso, anksčiau viskas buvo susaksyta, bet toje karūna, jeigu padarydavo tam imperatoriui karaliui, tiksliai reiškia, jam sudėdavo tokius brangakmenius iš tokio metalo, kad jis galėtų generuoti idėjas, mintis ir suvaldyti, reiškia, chaosą toje valstybė arba tvarką palaikyti. Jam padėdavo tas reiškia karūna. Ar dar kažkas ant galvos padėdavo,
susikoncentruoti, rasti teisingą sprendimą. Bet koks žiedas turėjo reikšmę tik jam, kitam netikdavo. Atindavo, sakym, užgrobė karalystė, kažkas paima savo sidą karūną, jis jau pasmerkė savo mirtį. Pasmerkdavo savo mirtį, jis pražūdavo. Sudegindavo tą karūną su jais brangakmeniais, su ten safyrais, kitais metalais ir akmenimis, to žmogaus smegenis, jam išdžiūdavo smegenis, pražūdavo, nesekdavo. Anksčiau tai žinojo, buvo nepaprasta. Žmonės buvo viską įvaldę, dabar niekas nevo nebesupranta. Radom kodų narus daiktą pamestą, o radau, va, nieks nematė, niekas, man galėčiau nešioti kažkur, čia ar čia dar kur nors. Viskas, nežam į namus nelaimę. Jeigu šis nereikia į karaną pamestą. Reikia sakyti, čia ne mano. Kas yra, stas yra pamės. Buvo toks filmukas. Šie gražus ir pasipošę tarnai dirbo įvairiausius namų darbus. Krišna nebuvo, mes negalvojom, kad Krišna magas atsiedo ir viskas taip savaime. Džik, žinot, išlenda, įlenda tenais darkonus. Ne, aukščiausias Dievas moto da galimybė visiems pasireikšti, kad va, kiek yra atsidavusių, kad visi galėtų būti užimti, tarnauti jam, jį medituoti, jaustų džiaugsmą. Mes dar nesuvokėm, kad tarnystė teikia džiaugsmą. Kad tai vienintelis būdas būti laimingu, tai yra tarnauti. Mums tai nedaina. Mes galvojom, kad valdyti. Valdyti va, kažką tai turėti ten, tai yra džiaugsmas, ne atvirkščiai tarnauti. Žmogus tas pažengęs, kuris supranta, kad kiekvienas žingsnis, ką jis daro, kiekvienas veiksmas yra tarnystė. Tarnystė, va, tiek jis yra pažengęs. Jeigu mes suprantam, kad man reikia valdyti, aš noriu valdyti, aš suprantu, aš savo tik nelaimę, kuriu problemas, tik prisirišu. Samoningumas pasireiškia tarnystės gilume, kiek aš tarnausiu. Man labai sunku prieiti prie Krišnos tarnauti, mes neturim santykių, labai sudėtinga suvokti, suprasti. Mes galim tarnauti vieni kitiems. Pirma tarnystės santykiai prasideda šeimoje, kai žmona tarnauja vyrui ir vyras žmonai. Nėra vienus vartus kabutėse, kaip galvoja moteris, aš jau verge nebūsiu, aš jau tarnaitė nebūsiu jam. Niekad nereikia tarnaitės, nereikia. Ir jis turi tarnauti, ir jis irgi turi tarnauti. Nereikia vieną pusę. Vyras irgi turi tarnauti, vyras prie žmoną gali irgi puikiai šlifuotis. Suturkit savo charakterį, jeigu nai ir zlita, nervuoti, viskas blogai, blogai. Nu, tas gali suprasti, kad jam ten pas irgi kažkas yra košė, kažkas blogai. Turi tvarkytis, kantrybę gali mokytis. Kuo žmona ir zlesnė, tuo vyras gali būti kantresnis. Kuo jinai labiau gelė, tuo jis gali tvirtėti tik tai. Nu, valyti save. Ne tam bejausiu. Ne taip galus, ai, tai būna durna, o aš nekreipsiu dėmesio, tai ten šūkoje priešosi, man vienuolatai, o man dzin, man varpai, tai skalambė, aš nekreipsiu dėmesio. Čia ne, įsivaizduojat, kaip aš turiu sureaguoti, aš turiu jausti, nes tai lūkai, tai mūtės dažnai būna širšės, žinot, jūs mėgsta gelti ir nenumirti. Šiaip bitė įkelia gėlonį, jinai numiršta, išeina visi viduriai, žino turbūt, ne? Bet širšė ne. Ai, dar skauda. Skaudžiau negu bitė. Gumbas būna, kraujos arba kasais reiškia, gali dar įkasti vėl. Tai moteris taip mėgsta. Nu, gėlė. Nu, pasitrinė ir vėl laik toliau, nu. Ką? Bet vyrai irgi mėgsta, ne? Jie mėgsta irgi. Moteris žeminti. Laikyti kažkas tokį, reiškia, žemiau už dulkę. Iš visus nėra. Nu, nėra jauno gyvenime. Yra, bet nėra. Ne, viskas čia reikšminga. Ten tokia pat žyva, ir ten toks pat žyva. Ta pati sila, tik tai forma tam priėmė. Tai va, Krišna viską sukūrė. Krišna viską padaro. Ir Narada atėjęs į dvarką, taip jis pamatė. Ir čia, ką jis pamatė? Narada, vat pirmą apžvelgį, matot rūmų, pamatė, teritorija, pasakė, kaip viską sudėliota, rūmai, kaip sudėlioti. Ir dabar jau Narada eina į vienus rūmus ir visai nepamato. Narada pamatė viešpatį Krišną sėdinti su Rukmin Devi, rūmų šeimininkė, kuri laikė Čamarą. Rukmin Devi turėjo tūkstančius jaunų tarnaičių, nenusileidžiančių jai grožį bei kitomis ypatybėmis. Tačiau pati vedavo viešpatį Krišną. Va, pati, didžiulė malonė. Prieš patys labai sudėtinga prieiti. Turi tiek jam atsiduoti tas
gausi tokius santykius kaip Rukmidevi. Kitos tarnaitės irgi matot jos arti panašios į Rukmidevi, reiškia. Ir Rukminė panašios, bet jos neturi tiek artumo, kaip jos nori vėdinti, bet ne, žmona pati vėduoja. Va, kaip. Tokius jis užsitarnavo per pačius gyvenimus, kai atsidavė Krišnai. Jis pati vėduoja. O pavyzdys, kaip reikia gyvent šeimoje. Aišku, vyras turėtų stengtis viską žmonai pats padarytų, nekviestis ten draugus, pažįstamus. Žmona irgi turėtų pati stengtis padaryti vyrų valgys, o ne kad kažkas kažkur tai darytų. Tai bus įmesga santykiai, tarnystė. Krišna yra aukščiausias Dievo asmuo, kuriam lenkėsi netgi Narada. Tačiau išvydęs į rūmus įeinantį Narada, Krišna tai pakilo iš Rukminių lovos, tuo parodamas jam pagarbą. Viešpats Krišna viso pasaulio mokytojas ir norėdamas visiems parodyti, kaip dera pagerbti tokį šventą asmenį kaip Narada Munis, nusilenkė jam šalmu paliesdama žemę. Krišna palytėjo Narados pėdas ir suglaudęs delnus paprašė įsėsti į savo sostą. Užleidus sostą, svečiu. Mano kaip Krišna. Pavyzdį, pats Dievas, kaip reikia tarnauti, kaip priimti svečius. Pas mus ateina, ai, nu jį nelaiko, jį kartais dar pasakom. Žinot, nelaiko atėjot, aš nesiruošiu. Nelabai, kad turiu ką pavaišinti, nu, labai laiko neturiu, tu į darbą turėsiu išeiti, dar dėl priežasčių. Va. Labai nemoku ruošti, nu, bet vis tiek valgyti jau. Nu. Va. Nu. Supirkom iš pigiausių tų, reiškia, produktų, dar kažkaip čia, va. Nu, valgykit. Čia Krišna pats atsistojo, Narada pasitiko, palietė kojas. Jis visų mūsų dvasinis mokytojas vertas didžiausios pagarbos. Gangos vandenis, rūvantis iš jo pėdo, pašventinant vis pasaulius. Visi tikrai brahmanai garbina jį, todėl jį vadina Brahmanija Deva. Brahmanija yra tas, kuris pasižymi visomis brahmanų ypatybėmis. Mes vakar nagrinėjome, ne apie brahmanus, kas yra brahmanai, čia dar kartą įvardinta. Yra teisingas brahmanas, reiškia asmenybė. Jūs nebūtinai turite išvendinti būti, kad jeigu savybės pas jūs yra, jūs jau esat brahmanas savaime. Teisingas, reiškia. Susitvardęs, švarus, paprastas, valdo jutimus, turi tobulas žinias ir moka jas pritaikyti gyvenime. Atsidavęs tarnauja viešpačiui. Šiomis ypatybėmis pasižymė pats viešpats Krišna ir jo garbintojai. Viešpatį Krišna vadina tūkstančiais ir milijonais vardų – Višnu Sahasra Nama. Ir kiekvienas jų atspindi kokią nors transcendentinę jo ypatybę. Dvarokoje viešpats Krišna atliko tobulo žmogaus vaidmenį. Tobulo žmogaus. Todėl išminčius Narada neprieštaravo, kad Krišna plovė jam kojas ir tuo vandeniu pasišlakstė savo galvą. Nes puikiai žinojo, kad viešpats šitaip elgėsi, norėdamas visiems parodyti, kaip dera pagerbti šventus asmenis. Tai jeigu jūsų namuose aplanko kažkoks šventas žmogus, galite nuplauti kojas. Tai kojomis galima pasišlakstyti galvą. Dar daugiau galite išgerti, kai čia yra vandenį. Išgertinat. Įsivaizduojat kaip. Jeigu šventa asmenybė apsilanko namus. Visaip sutikti galima žmogui. Vieną reikia svečią galbūt nuvažiuoti net parsivesti, kitą prie vartelių sutikti, gėlių papilti, arti padaryti, reiškia, nusilenkti. Kitus būna svečiai, kur prie durų sutinkam. Kiti patys įeina, kurie labai artimi turi raktus nuo mūsų, dar kažkur žino, reiškia, kur mygtuką nuspaut, kur pakelti, kur jie patys įeina. Vat kaip mes turim su kiekvienais užmėgti santykius. O čia Narada leido tai padaryti, kad Krišna parodytų pavyzdį kitiems. Kad ne Dievas tarnauja atsidavusiai asmenybei. Ir kaip reikia pasitikti svečius. Aukščiausios Dievo asmuo Krišna pirminis Narayana ir amžinasis visų gyvų esybių draugas pagarbino išminčių Narada, kaip to reikalauja vedos. Pasveikinamas Narada maloniais, tarsi nektaras žodžiais, viešpats pavadino jį Bhagavanu, tuo, kuris jau savo pakankamas, nes turi visą žinojimą, atsižadėjimą, jėgą šlovę, grožį bei kitas panašias vertingas ypatybės. Ir jis paklausė Narados, kuo galėčiau pasitarnauti. Matokia. Čia parašyta, kad Narada pasveikino maloniais kaip nektarai žodžiais. O taip moko mūsų kultūros, kaip mes turėtumėm rasti vieni kitiems žodžius.
kaip nektaras. Nektaras yra skanus vaisius, ne, kuris prisirsta ir sirpsta ir sproksta brunoj, atsiskleidžia jo aromatos skonis, kvepia net nektaras, jeigu tikras nektaras, nektarinas. Va, kaip nektaras. Nektaras tai ką, surinka bitelės, ne, vat, medų, kaip nektarą renka, sako. Ten po mili, nežinau, kaip ten tų gramų, miligramų, tūkstantis gramų, jūs surinka, gaunasi nektaras, medus nektaras. Va. Arba vaisius, kuris brunoj sproksta. Tai va, taip Krišna pasveikino Narada. Tai pavadino jį dar Bhagavanu, reiškia, kaip dievu. Jeigu žmogus surenka tokias savybės, žiūrėkit, pats savo tampa pakankamas, o mes turim visi tapti pats savo pakankamas, atma rama vadinasi, atma, siela, rama, džiuginantis, kad mes turėtumėm džiugės iš vidaus, ne iš išorės, kad patys būtumėm savo pakankami, kad mums nieko netrūktų. Nematerialia prasme, psichinė ir dvasinė prasme, kad mes nieko nelauktume, kad kažkas mums turi duoti, kad kažkas mums skolingi. Neturim iš vis galvot, kad kažkas mums skolingi, turi kažką tai duoti, paduoti ir tada mes būsim laimingi. Ne, atma, ramatas, kuris turi džiugės iš vidaus, eina, man gera visada prie, bet kokių aplinkybių, nes aš surištas su Dievu. Aš tada atsimenu Krišną. Aš jį atsimenu visada, ir man tas pakanka. Aš taip turim išmokti gyventi. Net neformaliai, bet taip turim tapti mūsų kasdienybė, kad ką turiu, tą turiu. Tik Viešpats duoda, davė daug, tai kad jo neužmirščiau, nedavė, davė irgi, kad neužmirščiau jo, nieko nedavė, nu, jis tik apie jį reikia galvoti. Davė daug irgi, va, kiek mani pasitikėjo, reiškia, aš turiu kažkaip išdalyti, išmokti valdyti. Va, kaip reikia. Iš išorės mes niekada nesulauksim džiaugsmo, jeigu sulauksim, va, tie, greit susivalgo. Pamatai gražią mergaitę pasiėmė, paskui žiūriu, kad jau nepagražinė. Atrodo protingai, paskui žiūriu, neprotingai jau. Paskui dar kažkokia, mes nusivylėm, ką be turėtumėm, bet kokį daiktą siekiam, kol įsigijom, mašinos, žiedo tenais, nežinau, lūpdažių, rankinuko, suknelės gauni, du kartus apsivilkai ir viskas, fem, dar kažko reikia, nu, ir tai pastovi reikia, iški, išminties reikia, ne daiktų reikia, čia nėra, košelės trūksta, subtilios, ta košelė subtili vadinasi mantra, proto išlaisvinimas. Proto reikia išlaisvinti nuo tų prisirišimų. Ir prisirišti prie Krišnos, prie tarnystės, prie atsidavusių. Supras, kad taip gyventi yra gera. Niekur nerasim tokių santykių. Jos sunku padaryti, jos sunku sukurti, sunku šlifuoti, sunku savai pakeisti. Atrodo, kitas turi pasikeisti. Vai ten pasikeistų, nes atsidavęs aš irgi pasikeisiu. Jisai kitaip, ar jinai, aš irgi taip. Ne. Nuo savęs reikia pradėti. Viską nuo savęs. Ir nelaukti iš kažko nieko kito, tik iš savęs. Iš savęs reikia laukti, iš savęs. Keičiamės mes, keičiasi visas pasaulis. Vienintelė sąlyga būti laiminga šiandien pasaulyje. Tai va taip Narada nukeliavo pas Krišną į dvariką. Mes jau kelis kartus skaitėm, bet kiek skaitai, atrodo viskas nauja. Viskas nauja ir nauja, ta dvarika vis nauja ir nauja. Ir iškvėl vis apsilankai, ten nuimė į tą dvariką ir atrodo, va taip va, kaip ir nebūta. Hare Krishna. Hare Krishna. Kokie klausimai? Yra žiūrovų. A, žiūrovų klausimai. Žiūrovų ir vaidų tiksta. Hare Krishna. Aš sugrįžtu prie nesiniai jūsų skaitytos vaikų temos. Norėčiau paklausti, kokie esminiai auklėjimo principai vienai mamai auginant sūnų. Ačiū. Moteris grįžta prie vaikų temos, kokie pagrindiniai principai auklėjant vaikus, reiškia, berniuką, kai, čia berniukas, kai negalba, berniuko sūnus, kai nėra tėčio, ne? Nu, tėtis jisai galbūt yra, galbūt nebent kūną paliko, net ir kūną palieka, vyras jisai siunčia vis tiek energiją, jinai nenutrūksta ryšys, tas sūnus gauna. Gauna per nuotrauką, gauna per mamos atsiminimus, reiškia, per emocijas, per subtilią energetiką, reiškia, kas palikta, reiškia, ant tam pasaulyje, kai vyras išinėja iš to pasaulio. Bet jeigu tėtė kažkur tai gyvas, irgi reiktų nenutraukti kontaktų su to tėtė, kad tėtė bendrautų su sūnumu. Pagrindinė moters pareiga, reiškia, mamos pareiga, kai yra berniukas, reiškia, nepadaryti berniuką, kad būtėsi skistų, reiškia, kad jis net būtų mergaitė. Šiekai jam reikia duoti vyriškos energijos. Moteriai tai padaryti labai sunku. Jis negali, fiziškai negali galbūt pasidaryti kaip vyras, nešiot kelnes,
plaukus trupai nusikirpti, reiškia, dirbti vyrišką darbą, akmens klydyklose dar kažką. Tokių nėra dabar, bet... Bet jinai subtiliam tam lygmenį, o subtili energija yra svarbesnė negu grubi, jinai vis tiek neturės to, ką galima duoti vyrui. Todėl tą berniuką reikia, berniukų reikia leisti bendrauti su tėvu, jeigu tik yra galimybė, nereikia tiek susipykti, reiškia, su vyru, kad jisai nebendrautų su sūnum. Tu gerai, kad kartą per savaitę ten susitikti. Kiek tėvas nori būti su sūnum, tiek turėtų būti. Aišku, priklauso nuo amžiaus, dar kiek tam vaikų metų yra. Nori, reiškia, nepavydėti. Kartais mes savo asmeninius santykius pernešam, savo asmeniniams santykiams, egoizmui, ten pykčiui, suvaldyti naudojam, sakim, vaikus, kaip priemonę panaudojam. Susipykstam taip, kad neleidžia, kartais žmona neleidžia vyrui matytis, o kartais vyras neleidžia žmonai matytis su vaikais. Čia yra blogai. Reiškia, turėtumėm nepavydėti to ir tėvas kiek nori, tiek su sūnum gali būti. Tada vaikas, jeigu tas, aišku, tėvas negirtoklis, visiškai neprasigėręs, arba kažkoks narkomanas. Jeigu ten vien tik geria arba leidžias narkotikas, tai aišku, tėvas neturėtų vienas sūnum būti ten pasilikti net. Turėtų kartu mama būti tuo metu, kai ten bendrauja, jeigu tiek vyras yra degradavęs. Jeigu vyras nedegradavęs, tai gali su sūnum pabūti kiek nori. Vis tiek parvažiuoja nakoti arba didžiąją dalį, vis tiek mama būna su juo. Kaip jie auklė tą sūną? Reiškia, reikia važiuoti pas vyro tėvus arba pas savo tėvus, kad būtų senelis. Senelis tik yra vyras. Reiškia, jis gali kažkiek tai kompensuoti to vyro nebuvimą, reiškia, tėvo nebuvimą. Bet koks vaiko bendravimas su vyriška asmenybė, jeigu jisai, ta vyriška asmenybė yra dar įsilavinusi, turi gerų charakterio bruožų, duoda pas vaiką, pas berniuką, tai irgi galimybė atsiskleisti. Todėl su seneliu gali bendrauti. Gali bendrauti su mamos, jeigu yra kokie broliai, dėdės, su dėdėmis. Gali, jeigu yra ten pusbroliai, galima išleisti, kad pasisvečiuotų savaitgaliais, atostogos, kad būtų kartu su pusbroliais, kur irgi yra tėvas. Tėvas. Paskui berniuką galima būtų įteisyti, reiškia, į kažkokią tai sporto šaką, kur būtų vyras treneris. Bet koks vyras treneris, reiškia, duoda berniukų galimybę pajausti kaip tėvą antrą, kaip mokytojas. Kaip kiekvienas žmogus, sakoma, turi 7 motinas, ten laiko žindyvenę, ten motiną ar karvę, kaip motiną ar gūrų mokytoją, ar valdovo motiną, reiškia, valdovo žmona, gaunasi kaip mama. Taip ir to berniukui, bet koks gyvenime treneris arba mokytojas bus kaip tėvas antras. Treneris daug ką gali išmokti, jeigu ten kovosime, bet kokios kitos sporto šakos, kur nėra grubikų, ten nuo kimsa neprievarta tokia, gali išugdyti gražią asmenybę. Nes jeigu vaikšto 2-3 kartus į savaitę į kažkokias treniruotės, kur yra vyras, praleidžia ten 2-3 valandas, jau daug. Visos charakterio savybės. Tai va, vaiką reikia leisti į kažkokią sporto šalį. Arba į būrelius, ten, kur yra irgi vyrai. Ne moteris, kad būreliui vadovautų, nes gausis 2 energijos mama. Moteris vadovauja, ten kažkur moteris ir berniukui bus, išbalansuos jį. Tada berniukas nemokės, matot, statyti, tvarkyti savo santykius irgi su būsima žmona. Koks pavojus visada yra? Gali išugdyti tą berniuką, aišku, kažkiek tai vyriškai, bet visada mergaitė ir berniukui yra pavojus, kai augai nepilnavertėje šeimoje, paskui sukūrus savo šeimą, reiškia, nežinai, kaip santykius vystyti. Nėra patirties, 18 metų ten, tu nematai, kaip tėvai tarpusavį gyvena. Kaip jie sprendė problemas, kaip jie ten kalbėjusi, kaip jie dar kažką darė, spraga. Tai mamai reikia į būrelį arba į sporto šaką leisti, kur treneriai. Dėdės, seneliai, taip tik tai. Ir su tėvui, kurio galimybė, reiškia, kad bendrautų su mus. O taip vystomas, reiškia, santykis, taip ugdomas berniukas, kad jis išauktų vyras. Kas daro? Sveiki. Kokia jūsų nuomonė apie karo šauktinius? Kaip elgtis, jeigu pakviesi tarnybą, ar kare gynyboje veikia veiksmo to veiksmo dėsnis? O klausimas, ne. Apie karą. Matot, gyvenam Kaliamžiuje. Kaliamžius jau senai prasidėjo prieš 5000 metų. Kaima į kariuomenę visus. Per amžius taip nebūdavo. Į kariuomenę imdavo tik žmonės, turinčius atitinkamas charakterio savybės, kšatrius.
kurie, nu, tai buvo iš prigimties kariai, dvasia tokia, aš karys tėvas ir aš sulaukiu sūnų, mano sūnai irgi bus kareiviai, bus paruošti tam. Jie pasiryžė bet ką, būdavo gėda mirti lygos patale. Jeigu karys miršta lygos patale, nu, lovoj, tai jis viskas, pražuvęs kaip jis. Nu, degradacija. Jis turėdavo žūt kare, ant tiek buvo paruošti. Dabar ima visus, yra pasaulio šalis, tarkim, Izraelis, kitur, kur ima moteris. Kiekviena moteris turi atitarnauti irgi kariuomenėje, praeitą. Pas mus irgi ir Europoje irgi daug kur skaičiau Norvegija, kur čia dar Bundestagas, man rodo, žada irgi į moteris. Moteris šaukti. Čia kalia, Ukraina ta pati, va, trūksta, reiškia, kaip valstybė, reiškia, šaukti moteris. Visas tas karas, arba čia sutis, vadinasi, patrankų mėsa, kiekvienas žmogus, pakaiškai patrankų mėsa, kad tu jau miręs, tavęs nebėra. Bet matot, yra valstybės įstatymai, jų apeiti negali. Ne taip paprastai. Aišku, jeigu yra galimybė, reikia išvažiuoti. Užsienį kažkur dirbti, aišku, sako, šauks ir užsieniečius, skaičiau tą šią straipsnį, kad bus pašaukti karo prievolinį tie, kurie randasi užsienį, jeigu jis nėra tos šalies piliečių. Irgi pavojus. Tai ką daryti, jeigu valstybė šaukia, yra įstatymas, reikia eiti, niekur tu čia nedingsi. Suprantat? Kaip, ką daryti, kaip pašaukiu kariuomenė, toliau gilinti savo žinojimą, domėtis šventraščiais, medituoti Dievai, kad tos šventus Dievo vardus. Dievas apsaugo bet kokį. Žmogus negali pražūti kare, jeigu jis tikrai medituoja ir šaukia Dievo vardu, jis niekada nepražus. Niekada. Jeigu jis atsidavęs viešpačiui, jis nu, turi grįžti namo. Nieko jam neatsitiks. Karo atveju 1941-1945, aš daug istorijų skaitęs, reiškia, apie tą karą. Daugybė žmonių išgyveno, kur neįmanoma išgyventi. Skaičiu apie vieną popą, reiškia, tai čia rusų šventikas. Skrido lėktuvu, ir lėktuvo pamušo. Ir jis pradėjo šaukti, aš pati viskas atsiduosiu tau, ten po karo viskas tau atsiduosiu. Lėktuvas nukrito, visi žuvo, nes jis liko gyvas. Toliau kariavo, antrą kartą, reiškia, plaukė laivą pamušė. Irgi išgyveno, sako, kai dvi mirtis buvo, kai visi žuvo, jis vienas liko. Man nieko kito neliko, kaip atsiduot Dievui, tapo šventiku. Supranat? Žmonės, nu, šiuo atveju, nu, ką, pakvies turėti, nes jeigu jis neis pagal įstatymą, o toks yra įstatymas, reiškia, jį baus, tada jis bus nusikaltelis. Tai irgi nieko gero. Pakliūti kalėjimą, gali kalėjimą, aišku, niekas nesodins, gali tenai dar kažkur. Irgi man menka paguoda. Čia to karo dar nėra, o jeigu karas bus, tai ko gero mūsų visų neliks. Ko gero čia. Nes dabartinis karas tai ne tas karas, aišku. Nu, kiek kas ryšys arba kiek suplys techniką, pavesdama, sakykim, ten žmonės, kad paleido kažkas branduolinę raketą, kiek atsakas bus, visų daug mažą automatiką stoja. Sureaguos ne taip, bet pasirodys, kad ten įskrido, čia turi čišė skristi, nu, gali būti katastrofa. Rusų žiniasklaida konkrečiai rašo, kad pirmiausiai bus nušluotos Baltijos šalis. Pirmiausiai, ko neliks, tai Baltijos šalių. Atvirai rašo, nes čia mes tarpę esam, čia sutraukta kariuomenė NATO, čia vadavietės kūrimos, reiškia, čia dislokuojamos, reiškia, kariuomenės rūšis. Mes patys erzinam, ko nereikia erzinti. Prie Latvijos sienų, reiškia, dabar atsitai rašo, mes trolinam rusus. Prie pat trolinam, žodžius netranda, suprantat, žiniasklaidai oficiali. Tipo, prie pat sienos važinėjom, manevrai rodom. Kam reikia to? Kam reikia trolinti, kai užtrolins mūsų? Nieko neliks, ką reikia? Čia ką čia pasididžiuosi, kas toks esi, nieko neturi. Jau to tanko neturi, nu nupirks kažkoje patranką, nu čia jis įgelbės. Čia valstybės mąstymo, aš kaip pasižiūrė, ant tiek durinėjai, patys šipinėjomės, patys kitus vaidinam, norim dar, kur mes čia tokia beprotybė, kas mus valdo ir kaip valdo, nieko nesupranta. Visiškai, mažiausiai apie kažką tai galvoja, tipo ginti tėvynę dar, kur mes, tai jau pabando. Tai būkina. Tai esmė, kur be būtumėm, vis tiek matot teistą pabaigą mūsų kiekvieno. Ar aš kariausiu, ar aš nekariausiu, ar aš paskaitą skaitysiu, ar aš nežinau, ką darysiu, vis tiek mirtis ateis. Esmė atsimint Dievą. Čia laikinai.
Karas yra ta priemonė, kad daugeliu žmonių pakeičia likimus. Nušluoja. Ateina nauja, apsivalo. Seno, nes dabar tiek žmonės pritrinkė įsiučio, pykčio ir daugelis priejo ribas jau egzistencijos. Jie nežino, kaip pasielgti. Suprantat? Paskolų prisijėmė, laimės nėra, dar ko nėra. Kiti galvoja, kad tik viską nuneško, tik baigtus. Daugelis laukia iš jūsų pasaulio pabaigos. Suprantat, kad kažkas atrodo pasikeis. Va daug kam ir pasikeičia. Taip mes pritraukėm, išmedituojam ir nušluojam. Taip žmonės atlyginėja karmą. Bet nieko neprašūna. Sila tai nieko nežūna. Tai priklauso mano sumanimumo lygmuo. Koks aš esu, vis tik tas gyvenimas susibaigs. Galėsiu kažką kitą kurti. Nereikia įsigaršyti. Kas dar? Hari Krishna, Anantara Prabhu, kamuoja vienas klausimas. Koks jūsų tikslas, kam skleisti žinias, kam stengtis padėti žmonėms, jeigu žmonė vis tiek turi degraduoti, kali amžyje, juk labai mažai kam rūpi? Ačiū. Koks tikslas skleisti žmonėms? Kodėl? Aš visiškai nesutikčiau. Kiekvienas iš mūsų, jeigu kažkam pasako, kiekvienas iš mūsų, jeigu kažkam duoda prasado, kiekvienas iš mūsų, jeigu duoda kažkam knygą, kiekvienas, jeigu gavo džiapą, jis prabunda. Tai kali amžius, jeigu man kažkas nebūtų, aš kada daja prieš 20, kol kokius 7-6 metus, Bhagavad Gitoj, reiškia, ir man tada seniai pasirodė įdomi, kad paskui jis tiek padėjo, paskaitės, ar aš būčiau čia, ar čia iš jūsų kiekvienas būtų čia buvęs, jau kažkas būtų nepasakę. Ne, daugybės jų galėtų būsti. Viešpaties planas eina, kad taip degradacija, bet dabar tam kali amžiui, žinom, kad yra aukso amžius, daugybės žmonės bus. Viešpaties šitanio žodžiai sako, kiekvienam kaime, kiekvienam mieste, kiekvienoj laipniai, kiekvienam kieme gėdo šventus dievo vardus, tai pildosi. Pildosi. Tai yra, mes turim daryti tą, reiškia, pamokslauti, dalyti žiniomis, jų negali užlaikyti. Niekas nekinta, tos formos keičiasi, bet čia viduje viskas turi pasikeisti. Reikia pamokslauti, reikia nenustoti, reikia pasakyti visas jėgas, pasakyti kažkam tai, kad mes ne kūnai, mes sielos, kad yra Dievas. Na, kokie esmė. Kad nebijoti to nieko. Niekas čia nieko nežuvo, niekas čia nepasikeičia. Žuvom, mes patys pražuvom, kai mes užmirštam dvasinį pasaulį, mes tada pražuvom. Žuvę esame, jeigu mes užmirštam, kad yra amžinybė. Čia yra pražutis. O ne tai, kad mes netenkam kūno, ne ta pražutis. Tai reikia pamokslauti. Gal šiandien viskas? Aš turbūt Valdas, jau, jūs sakėt apie, kad kiekvienas organas, kiekvienas kūstėvis yra atsakingas už tam tikrus organus. O kadangi širdį yra paramatma, ar už širdį atsakingas pats Krišna, ar irgi kažkoks pusdėlis? Tik pusdėlis. Krišna bendrai už viską reižiai, bet Krišna neatsakingas už jūsų širdį. Kas dar? Prašau. Apie statybas dar arkų. Arkų, taip. Energetinė prasme, nevėlėjau. Geras, blogas pusės. Žiuo, arkos, matot, jeigu nuvažiuosit į Indiją, ten pamatysit visur arkas. Vartai net statome, aš užmišau į pavadinimą. Yra sanskrito terminas, vartai net specialus prokurėjini. Energija, matot, pasikeičia, vėl tu, kaip vastu šastru, reiškia, pakliūni tą erdvę, čia funkcionuoja, o ta energija, kuri neišeina ten, iš ten neteina čia. Jeigu ar, čia tik forma, ta prasme, kažką uždaryti, kažkokia erdvė. Tai arkos reikšmingos, reiškia, vastu šastru. Vastu šastru, reiškia, tame, tuose projektuose, planuose, statant miestą, statant pastatus, arkos visur egzistuoja. Ir dar vartai. Vartai. Į kiekvieną didesnį miestą būdavo vartai. Tas pats į Vilnių, matau, į Vilnių buvo ar septyni vartai, reiškia, įvažiavimą anksčiau. Miestas apsitverdo giminybės sieną ir būdavo vartai, pro kur jie eidavo. Bet paskui į kiekvieną dar kiemą į kvartalus irgi būdavo arkos arba vartai, pro kur patekti. Būdavo kvartalai, skyriai, reiškia, suskirstomi tie pastatai. Tai, kas žiūri internetu paskaitą, tai kviečiu rytoj 15 valandą į Vilniuje, Trinapolį, Divinę, į Čitanio Šando Čiaran Prabhu Vesa Pudža. Jo gimtadienio šventė, tai kviečiu visus atvykti. Kas vilniečius, nevičius, gal iš visus Lietuvos, iš užsienio atskristi. Tai 15 valandą bus šventė Vesa Pudža, paskui bus kirtanas, paskui bus prasadas. Kviečiu sekmadienį 12 valandą irgi Vilniuje paskaita
Бустанага Кумара Прабху и Нирутха Прабху, вече отвикте. Ир, аш пат шенден искренду и Айрия, и Дублина. Гришто пирмадене вакаре, ты мес при экрану и гивай сустиксим антралене. Он есть нарбус три дена ще. И паскую, йо, бандисю никуда не важать. Йо, ман че лобы патинка. Те важнее мои. Ирги саву дода. Кол сугриште. Че рали то. Ты ва тек. Тек буту. Че не паскитос. Гри Кришна. Гри Кришна.